13 pamoka – pagrindinės teksto dalys. Šiandien labiau dėmesį kreipsime į įžangą ir į pabaigą. Pirmiausia, norėčiau priminti jums visas teksto dalis. Tai būtų įžanga, dėstymas ir pabaiga. Ir žinoma, kad dėstymui skiriamas didžiausias dėmesys, tai yra mūsų temos atskleidimo svarbiausia dalis. Tačiau be galo svarbu ir taisyklingai mokėti parašyti įžangą bei pabaigą, kas mokiniams iš tikrųjų sunkiausiai sekasi. Primenu dėl apimties. Įžanga ir pabaiga turi sudaryti 1/6 rašinio. Reiškia, jeigu jūs rašote 200 žodžių, tai 200 padalinate iš 6 ir na, šitoks yra panašus skaičius žodžių, kiek jūs turite parašyti įžangą ir pabaigą. Išskyriau keletą tokių svarbių dalykų, rašant įžangą ir pabaigą, ir dabar norėčiau juos aptarti. Pirmiausia, rašydami įžangą, turite atskleisti temos pasirinkimo motyvus. Na, dėl ko jūs pasirinkote šią temą. Pavyzdžiui, ir vėl iliustruotame žurnale radau savo eilėraštį, parašytą bene prieš 26 metus žalioje jaunystėje. Silpna, menka, konjunktūrinė, dėl kurio aš šiandien nesmagu. Kad bent būtų pažymėta jo parašymo data, neįdėjau to eilėraščio nei vieną rinktinį. Tai brokas, kuris mirė net negimęs. Kam reikėjo ištraukti į dienos šviesą? Tarytum kažkas norėtų sukompromituoti jo autorių. Štai paaiškinta, kodėl pasirinko šią temą. Labai dažnai mums reikia rašyti literatūrinės temas, todėl įžangoje reikia parašyti nagrinėjimo kūrinio autorių, pavadinimą, žanrą. Galbūt pristatyti veikėją, jeigu apie jį rašome. Ir tai turi būti gana tiksliai parašyta. Pavyzdžiui, iš visų klasėje perskaityto eilėraščių man labiausiai patiko Vinco Mykolaičio Putino Vasaris. Iš pirmo žvilgsnio pasirodęs toks paprastas, skonį vaikiškas, šis kūrinys nelauktai pavergė gilią prasme, reikėjo keletą kartų perskaityti, kad ją suvokčiau. Taigi, kaip matote, buvo paminėtas Vincas Mykolaitis Putinas, taip pat žanras, eilėraštis, pavadinimas Vasaris. Labai dažnai mums reikia sudominti. Čia tinka visokie neįprasti dalykai, ypač tinka publicistikos stiliui. Pavyzdžiui, įsivaizduokite, kad žiūrite televizorių, staiga žaibas plyksteli naujieną. Mokslininkai ką tik atrado, kad mėnulis susideda iš žaliojo sūrio. Žaliojo sūrio. Be to, Žemė yra piramidės pavidalo ir laikosi gigantiško vėžlio nugaros. Ką jūs pamanytumėte? Na, štai toks dalykas tikrai gali sudominti. Primenu, kad parašę įžangą, jūs turite galvoti, kad paskutinysis sakinys tai turėtų būti tarsi perėjimas į dėstymą, kad tai būtų nuseklios visos tos dalys ir kad dėstyme jūs jau atskleidžiate pačią temą. Dabar pabaiga – tai nemažiau svarbi teksto dalis. Primenu, kad ji turi būti trumpa, jos nereikia parašyti ilgos, kad ji turi apibendrinti tai, ką jūs rašėte visame kūrinyje. Tai tekste pasakytų minčių santrauka. Todėl reikia mokėti apibendrinti visą dėstymą, išskirti tai, kas yra svarbiausia dalyka, taip pat paryškinti temą, pagrindinę mintį, galima tai padaryti dar kartą, bet kitais sakiniais, kitais žodžiais. Ir, žinoma, nenukrypti į kažkokią papildomą temą, kas labai dažnai būna pabaigoje.
tarsi užsikabina ir tarsi norėtų dar kalbėti dar toliau kažkokią iš to išplaukiančią temą. Taip pat pastebiu ir tokių sentimentalių dalykų, todėl patariu, venkite, tuo ir baigsiu. Na štai ir viską papasakojau, arba, na ne ką aš čia parašiau, gal jum patiks, nu tokių dalykų reikėtų vengti. Taigi, įžanga ir pabaiga, tai yra gana svarbios teksto dalys, kurias parašyti tikrai teks ne vieną kartą, kol galėtume tikrai išmokti gerai jas sukurti. Pamoka baigta.